už medelį, ne? Už du medelius, ką, transformatorinę? Lentvarį norite, ne, ką nors? Pasirinkimas didelis lentvaryje. Ištobulinta erdvė. Gal kas nori objektą Pranciškono ansamblyje? Ten irgi yra keletas ten garažiukų. Prašom, dabar parduosim labai pigiai. Prieikit, prieikit. Dabar birža. Galima mainyti ką nors. Visuomenė susirinko reaguodama į tai, kad Lietuvos Respublikos Seimo kultūros komitete yra priimamas iš esmės įstatymo projektas, kuriuo leidžiama svarbiose paveldo objektuose, ansambliuose vystyti statybas tuo atveju, jeigu tuose ansambliuose jau yra kažkokis svetimkūnių. Dažniausiai jie atsiradė nuo sovietmečio. Ir tai lemtų ką, kad visuomenė praranda estetiškiausias vietas ir erdves, nes visuomenė tikisi, kad valstybė vis tik toleragiškai valys tos objektus nuo kažkokių svetimkūnių ir tokiu būdu išsaugos istorinę atmintį mūsų šalies piliečiams. Šiuo atveju pataikaujama kapitalistams, nes iš tikrųjų vystytojai sureagavo į šitą iš pradžių teigiamą įstatymo projektą, kad nebus leidžiama statyti. Jie pradėjo atakuoti savo laiškais kultūros komitetą ir jis iš esmės pasidavė. Visuomenė tiesiog nori savo teisių į aplinką, į paveldą ir tiesiog tikisi, kad nebus priimtas toks įstatymas, o bus priimtas kitoks įstatymas, kuriame bus draudžiama vystyti valstybėje svarbiose paveldo objektuose, ypač ansambliuose. Dar norėjau pasitikslinti vieną dalyką. Ar svetimkūnių gali būti, sakykime, nežinau, transformatorinė kokia nors, ten sugriuvusi, ten angaras koks nors? Taip, gali būti garažas, gali būti kažkoks nedidelis namelis atsiradęs, gali būti sandėliukas, gali būti ta pati transformatorinė, kažkoks tai rūsys su mažiu antstatu. Tai vat tokie dalykai, jie yra įrašomi planus, o po to jos galima įsigijus kažką ten vystyti, statyti. O šiaip, ar yra kokių nors istorinių objektų, ar teko matyti, kur nebūtų per 50 metų paskutinių svetimkūnių? Va tokių objektų iš esmės nėra. Patys vertingiausi objektai, ypač Vilniaus senamiestį, Kaunas, Klaipėda, juose visuose kas nors yra. Vienas redesnių pavyzdžių, sakykime, yra Užutrakio dvaro sodyba, kuri per 30 nepriklausomybės metų išsivalė nuo svetimkūnių. Bet tokių atvejų kitų nėra. Visur kitur leista privatizuoti tuos svetimkūnius ir toliau jau valstybė nepriima sprendimų, kad kažkaip tai žmonėms ten suteikti kitą galbūt gyvenamą erdvę, o paveldo objektus valyti nuo svetimkūnių ir atkurti istorinės erdvės.